Один Б. Ha! Pinkis! Holy shit, 5 eurai. Šitas žmogus jaučiu su 15 donatinės. Damn, aš pastebėjau, kai aš mečiau uniką, jūs man rimtai daugiau donatinat. Jūs realiai rūpinatės manim. Crazy. Tipo, what the fuck. Gal man reikėjo feikint metimą uniko. Šiaip kas nežinot, aš praeitą savaitę išėjau iš universiteto. Jau, man atrodo, lygiai savaitį, bet jūs... Rimtai jūs daugiau donatinat. Holy shit. Ačiū už 5 eurų, sako ant viso Big Mac'o. Ne, bet aš tik apaišinau, kad aš nevalgysiu sen. Tau 5 eurai, tai vat man užteks ant kebabo, tai galiu kebabo nusipirkt, tuos dar valgau. Debesis klausė, ar bendrauju su Žygiu Knok vienas? Jo, jisai kaip iš streamerių, aš jį gan seniai pažįstu, tipo, aš šiaip nelabai turiu santykių kažkokių, kaip čia pasakyti, draugų iš streamerių, youtuberių, bet gal tikriausiai Žygis Knok vienas būtų toks artimiausias žmogui. Kaip gal draugui, nors ir tai dar nežinau, bet su jo visai seniai bendraujam, tai va. Info show būsi, hebra, info show būna balandį. Aš nežinau, ar aš gyvas būsiu balandį, tipo, what the fuck. Aš nežinau. Ar tu būsi balandį, nežinau, aš manu pana iš Kauno, tai man vis lengviau patekti į Kauną ar kažką veikti Kaune. Tai tikėtina, kad atvarysiu, bet aš visuose info show buvau pastaruosius 4 metus ar kiek. What the fuck? Na, vapas. Ta šiuvakas, crazy. Tai va. These nuts. Bumas. Got it. Kur skaniausi kebabai? Ačiū žiaurą. Aš sakau, jūs rimtai mano teoriją patvirtinat. Tuoj pasakysiu. Sakykit kaip streameris, kad nieko gyvenime neveikia ir jums donatins žmonės. Skaniausi kebabai, aš nežinau, kažkada buvo jami man asmeniškai.